už. Aš galiu surišti lino klausimus apie celofaną su šituo suvažiavimu konservatorio. Ta tuštuma saliai, nu, tušti veidai, tuščios kalbos, tuščios rezoliucijos rodo, kad jie yra desperacijoje. Jie suvokia, matyt, jų apklausos rodo, kad jokių šansų jie neturi, matyt, kad socdemai su jais į koaliciją neis, čia turbūt būtų vienintelis jų šansas, todėl tokie jų veidai, tokios jų kalbos, tiksliau tokia jų tyla, tokia tuštuma. Bet ką jie bando daryti, ko nesimato pačiam suvažiavime, tai jie bando daryti tai, apie ką rašo Linas Linas. Tik aš noriu paaiškinti. 19 metais tas pilkasis kardinolas, kurio nesimato šituose nuotraukose. Bet jį yra ten. Už Landsbergio sėdi Jonas Survila, bet kadangi Landsbergis jį įvardino pilkojo kardinolu, bet paskait yra dar vienas, tai va tas dar vienas, kurio nesimato nuotraukose, jis 19 metais su Roko Masiulio. Roko Masiulio čia supraskite ne vien tik tai kaip asmenį, bet visumą turtingų žmonių, arba žmonių neturtingų, bet, sakysim, kurie turi labai gerus ryšius tarp turtingų žmonių ir kursuoja tarp jų, tarp turtingų verslininkų ir konservatorių ir tvarko reikalus. Jis, reiškia, ryšininkas, pilkasis kardinolas, sutvarko reikalus kažkokio verslininko, pramuša vyriausybės nutarimą ar įstatymą, už tai verslininkas duoda pinigų, grinų, negrinų, per viešasis įstas, dar kaip nors, tada tie pinigai yra kaip investuojami. Steigiamos mažosios partijos, mažos dešinio spektro, patriotinės partijos, duodama pinigų jų vadovam, duodami pinigai jų pavaldiniam, valdybos nariam, pavaduotojam, jeigu jie neturi darbo, duoda jiem darbo. Darbus jie gauna konservatorių valdomose ministerijose, bet ne tiesiogiai pačioje ministerijoje, bet prie ministerijose kokio nors įstaiga, bet ten yra biudžetinė ir ten dirba valdybų nariai. Į mažas partijas, jeigu jos silpnos, deleguoja didelių asociacijų, pramoninkų, konfederacijos, vežėjų, atstovus, nes jiem reikia, pavyzdžiui, sutvarkyti kokius nors įvažiavimą, leisti daugiau žmonių iš trečiųjų šalių, ne, kad galėtų vežėjai, pavyzdžiui, reiškia, nekelti algų taip smarkiai vietiniam lietuviam, kaip kad kyla algos kitose sektoriuose. Už tai tų partijų prisisteigia daug. Visos gauna po 1% ir pilkasis kardinolas, aš jo žaviuosi, gerbimas pilkasis kardinolė, aš, kai ties momentas, aš išvardinsiu, kaip čia jūsų vardus, darbus, jo, ir pasakysiu vardus ir pavardės, bet aš tikrai žaviuosi, taip nepavyko kaiminėse šalyse nieko panašaus, tai šitą prasme, trečiasis pilkasis kardinolas, kurio pavardės nepasakė ir profesorius Landsbergis, ir kuris sugalvojo tos priešlaikinius rinkimus, tai štai tas trečiasis pilkasis kardinolas yra iš tikrųjų genialių sugebėjimų žmogus, nes jis sugebėjo 20 metais sukurti tokį politinį veiksmą, kad 21% daugia mandatai balsavusių žmonių tvarkingai atidavė savo balsus taip, kad 8 partijos gavo nuo 0,5% iki ten 3,5%. Ir beveik visos yra dešiniojo patriotinio spektro, kas yra didžiausia grėsmė konservatorių. Ir tokiu būdu 21% rinkėjų neturi savo atstovų Seime. O tai reiškia, kad jeigu sudėsime, kiek gavo patriotinės partijos ir nepatriotinės o liberalios partijos, mes gausim baiškų vaizdą. Konservatorių liberalų laisvės sąjunga gavo 40 kelis procentus, o visos kitos 50 kelis. Tačiau dėl šito išskaidimo jie neteko galimybės patekti Seimą ir dėl to Seime turi mechanišką daugumą, 74, 75, 76 mandatus, liberalų, konservatoriai ir laisviečiai. Jeigu Nausėda nebūtų vietavęs, jeigu Dagys nebūtų balsavęs ir būtų paliktas, būtų padarytas 3% barjeras, Vokietijos yra 1%, tada gyventojų nuotaikas Seimas labiau atspindėtų ir tai būtų tai, dėl ko čia mes visi ir piktamės. Gyventojų nuotaikos yra neliberalios ir net SLK dešininės tos nuotaikos. Tai dabar šitas trečiasis pilkasis kardinolas atlieka lygiai tą patį veiksmą. Tai aš atsakau į Lino atsakymą. Aš nežinau, ar celofanas, nemanau, kad čia nebūtina su žmogum tiesiogiai veikti. Užtenka susitarti
mes jau matėm praeitoje laidoje, aptarėm, kaip veikia prokuratūra. Užtenka susitarti dideliam įtakingiam žmonėm, turtingiam žmonėm, pilkiesiam kardinolam, su teisės saugininkais ir celofanas išeina į laisvę, neturėdamas teistumo. Ne? Ir formaliai jis gali kandidatuoti ir į prezidentus, ir į Europos parlamentą, ir į Seimą. Ir be abejo, kad jis tai darys. Ir toliau darys tą patį visos kitos partijos, kurias įsteigia trečiasis pilkasis konservatorių kardinolas. Ir tos partijos nesivienės tarpusavį. Ne už ką, jūs galite jos daryti su jais, ką norit. Jie nesivienės ir bandys konservatoriai pakartoti šitą veiksmą. Bet greičiausiai, kad nebeužteks. Kad ir kiek beisteiktų, kad ir kiek jie gautų daug balsų iš savo elektorato, kuriam daro mažina mokesčius, kad ir kiek gautų didmiešiuose balsų, kad ir kokios yra europinės tendencijos, kad liberalios partijos didmiešiuose visą laiką didina balsus ir Lenkija yra tas pats ir tą irgi rodo Lenkijos apklausos, kad nors valdanti partija Pravas Pravedlyvas turi šansus gauti, nu, gaus akivaizdų daugiausia balsų, bet nebegaus daugumos. Kaip ten bebūtų, nežiūrinti visą šitas tendencijas, aš manau, kad didelis krovininis liftas konservatorių nebeišgelbės. Šitos machinacijos, kurias atlieka trečiasis pilkasis kardinolas, už verslininkų, kuriam padeda konservatorių, už labai labai didelių, labai takingų, labai turtingų verslininkų pinigus, nebeišgelbės, kad ir kiek bus investuojama į tas mažas partijas, kiek jų dar įsteigs ir kiek jom padės dalyvauti visose rinkimuose, aš manau, kad visos tos pastangos suduš. Ir tą mes matome nuotraukose. Ir dar vienas istorinis toksai, žinau, kad istorija nesikartoja, bet yra šalininkai, yra mokykla istorikų, kur sako, kad istorija sukasi spirale. Tai štai pasižiūrėkime spiralę. 26. Tarybų sąjungos komunistų partijos suvažiavimas. Tarp 20 yra visiškai tuščias, skirtingai nuo 25, 24, 23, 22, ten tolbiu 20, nėra turinio, kaip ir šitam TS LKD suvažiavimą. Kalbos baisiai nuobodžios, turinio ne rezoliucijos, ten suvažiavimo sprendimai irgi yra, sakysim, be turinio. Ir štai kas atsitinka tarp 26 ir 27 TSKP suvažiavimo. Numiršta trys Tarybų sąjungos ir komunistų partijos lyderiai – Brežnevas, Andropovas ir Černenka. Ir 20-am suvažiavime prasideda Tarybų sąjungos griūtis. Komunistų partijos griūtis. Tai Gorbačiovas suformuoja savo komandą, tiesa, toje komandoje dar yra tie visi, reiškia, veikiai, kurie padarys tą pučą, bet jau jų ten yra mažuma. Gorbačiovo šalininkų yra dauguma ir, iš esmės, Tarybų sąjunga žlunga, komunistų partija žlunga. Man, nu, man tas yra toks jausmas. Dežavu, aš tai kažkur jau mačiau. Šitas tas LKD 26 suvažiavimas man primena va, būtent šito prasme TSKP 26 suvažiavimą. Aš sakiau, ir spalvą klausykit. Grius vienas paskui kitą didėja partijos lyderiai. Aišku, Kubilius su Juknevičiu neišliks, jie ten tą vairą laikys, pinigus laikys, trečiasis pilkasis kardinolas turbūt išliks, bet man atrodo, Lietuvai atsiranda nedidelė viltis, kad vis dėlto visa šita, nu, šiaip korumpuota juk, šitą, ką daro trečiasis pilkasis kardinolas su Kubilios Juknevičienės ir Landsbergiuko žinia, šitas mažų partijų vadovų ir jų pirmųjų pavaduotų, antrųjų, trečiųjų ir valdybų narių korumpavimas, tik yra kriminalinės nusikaltimas, yra politinė korupcija. Kitose šalyse yra keliamos bylos. Bet kadangi Lietuvoje bylos tokios nekeliamos, niekas už politinę korupciją ir už didelę korupciją nesėdi, tai aišku, tas jiem, sakysim, suteikia tokios vilties, kad reikia čia galima kažką tai dar padaryti ir tas vytis, kaip sako Šimonytė, tenais eina teisinga kryptim. Tai ne jų vytis. Jų yra tas LGBT spalvų vėliava.